Nenušaunami siužetai. Sveiki. Šiandien LRT radijo studijoje mes, Rasa Drazdauskienė. Sveiki. Ir aš, Ernestas Parulskis, užsiimsime šiokiu tokiu autofikšinu. Ir kalbėsime apie tokį asmeninį reiškinį, arba gal greičiau potyrį, kaip guilty pleasure. Tai yra tokio laidos temos atsirandimo priežastis yra natūrali. Bet prieš einant toliau, noriu tavęs, Rasa, paklausti, kad tu paspekuliuotum, kaip būtų galima tiksliai išversti šitą terminą. Nes man gaunasi daug variantų. Nuo nuodėmingo malonumo iki nusikalstamo malonumo. Nors pagalvojus, vargu ar aš radijo laidoj kalbėčiau apie nuosavus nuodėmingus malonumus. Na, pagalvojus, nepagalvojus, o būtent apie tai čia ir tu siūlai kalbėti. Na gerai, ne apie nuodėmingus malonumus, nes anie turbūt būtų sinful pleasures, o gal apie tokius malonumus, kurie kelia kalties jausmą keliančius malonumus. Tik tai aš manau, darykime išlygą, kad mes apsiribosime detektyvų skaitimo ir žiūrėjimo sritimi. Bent jau toks buvo tavo pradinis planas, aš spėjau, ar ne? Taip, toks planas ir buvo, jis taip ir lieka. Ir aš dar pagalvojau, kad guilty pleasure terminas savyje jau turi tokią detektyviškumo aurą. Nes yra kaltumo arba nusikalstamumo kvapas. O prisiminiau tai todėl, kad mūsų pokalbis yra dar specifiškesnis, nei klausytojai gali įsivaizduoti, nes mes kalbėsime apie, kaip jau tu ir pasakei, detektyvinį nusikalstamą malonumą. Tai yra dvigubą malonumą su kalties jausmu, nes daugybėj žmonių detektyvų skaitimas ar detektyvinių serialų žiūrėjimas jau pats savaime sukelia kalties jausmą, o mes į jį panirsime dar daugiau. Na, tarkim, duodu pavyzdį. Žmogus mėgsta saldumynus. Tai yra, jau yra guilty pleasure, bet jis saldumynuose, kurie jam yra norma be kaltės, turi vidinį kaltą malonumą. Pavyzdžiui, retkarčiais jis gurkšteli rabarbarų sirupo koncentratą. Rasa, gal ir tu galėtum mestelėti kokiu nors metaforu, paaiškinančiu mūsų būsimo pokalbio prigimtį? Pirmiausia, Ernestai, tu man pasakyk, iš kur tu iš visėmiai tokį daiktą kaip rabarbarų sirupo koncentratas. Rabarbarų kompotą aš, pavyzdžiui, labai mėgstu ir pyragaičius su rabarbarais labai mėgstu, kurių galima gauti Latvijoje. Bet rabarbarų sirupas ir dar jo koncentratas, man atrodo, kažkoks iš vis nežmoniškas pramanas. Gal ir pramanas, bet šiaip, Rasa, dabar tu pasakėjai apie Latviją. Latvijai šiaip yra labai stiprus su rabarbarais. Taip. Ir tai yra neįtikėtina, kodėl jie yra stiprus, o mes tokie silpni, kalbant apie rabarbarus. Ir ne tik apie rabarbarus, bet ir apskritai apie visokius tokius liaudiškus augalus. Visokias, nežinau, bruknės, sedulas ir dar kažką, ką mes tik tai žiūrime, o jie ima, gamina ir tai yra nepaprastai skanu. Taip, ir dar vienas yra toks išvestinis variantas, detektyvinis, nes rabarbarai yra labai stiprus ir britų virtuvėje. Taip. Ir latvių virtuvėje. Ir būtų galima sakyti, kad štai todėl Latvijai ir yra stiprus detektyviniai literatūrai, bet čia jau viskas baigėsi, nes jie nėra stiprus detektyviniai literatūrai ir rabarbarų pamėgimas jiems nepadeda. Gerai, bala nematė tų rabarbarų. Nors palauk, dar ne viskas. Dabar jie mane persekios. Prisiminiau, tu pavyzdžiui žinai, kad Vladimiras Nabokovas, rašytojas toks, tai čia vienas iš tų nedaugelio rusų kilmės rašytojų, kurių aš nesu pasirengusi visiškai atiduoti rusams. Vienoje savo antiutopijoje rašė apie tokią pseudo-rusišką sovietinę valstybę ir jis ten pateikdavo tos valstybės kalbos pavyzdžių. Ir jis sugalvojo, kad tenykščių gyventojų kalba graži, brandi moteris vadinama žodžiu Rada Barbara. Geras pavadinimas. Puikus tinkamas žodis. Tai dabar žodžiu ir tu žinosi ir visi klausytojai žinos, nes ne man vienai čia dabar tokia žinias nešiotis. Tai va, dabar aš jau tikiuosi, kad pripainėjau dabar jau nemažiau už tave ir pamėginsiu irgi pati paaiškinti šitą kaltę keliančio malonumo dvigubumo metaforą, kaip aš ją suprantu. Tai yra, jeigu aš pakankamai atidžiai sekiau tavo aiškinimą, tai čia būtų taip. Jau pats detektyvo skaitimas ne vienam žmogui atrodo esąs menkavertis laiko gaišimas. Tačiau įtraukiantis. Tai reiškia čia ir kaltė, ir malonumas. O dar tarptų detektyvų, kurio žmogus skaito aiškiai suvokdamas, kad švaisto brangų gyvenimo laiką ir smegenų ląsteles ir taip toliau, o juk galėtų tuo metu studijuoti vadybos vadovėlius ar filosofijos kūrinius. Bet pasitaiko tokių atvejų, tokių detektyvų, kurių skaitimo jis negali pateisinti net savo pačiam.
nes jie yra nei labai vertingi, nei labai gerai parašyti, nei kokie nors ten psichologiškai super išvalgus, o tiesiog, nu, tiesiog yra ir nuo jų negalima atsiplėšti. Žodžiu, gal ne visai yra barbarų sirupo koncentratas. Kokia galinga metafora, aš dabar jos nepamiršiu. Bet, pavyzdžiui, žiūrėk, siūlau kitą. Nu, pavyzdžiui, KFC traškų sparneliai. Jie irgi nei maistingi, nei sveiki, nei kokie gurmaniškai skanūs, bet nu kartais neįmanoma atsispirti ir čia jaučiu, kad irgi išsidaviau šiek tiek. Taip, Rasa, išsidavei, bet KFC sparnelius priimu kaip kaltės metaforą, bet absoliučiai be jokio pasmerkimo, nes pats toks. Puiku. Taip, kad to kaltės jausmą keliančio malonumo yra tokios kaip ir dvi pakopos. Apie pirmąją iš jų turbūt nėra ko neišnekėti, bent jau šitoje laidoje ne vieta apie ją šnekėti, nes žmonės, kuriems atrodo, kad skaityti detektyvus arba kitaip jais domėti yra tuščias laiko leidimas, tikrai mūsų šnekų nesiklausys ir ne jiems atvirai pasakius mes ir kalbam. Todėl mes iš karto tada perinam prie antrosios pakopos, tai yra detektyvų, dėl kurių skaitimo ir žiūrėjimo vis dėlto norisi pasiteisinti net tiems žmonėms, kurie šiaip dėl detektyvų skaitimo ir žiūrėjimo nesiteisina. Labai tiksliai suformuluota. Ačiū. Tai va, priežastys čia gali būti įvairios, bet dažniausiai jos susijusios, atvirai pasakykim, su tų detektyvų kokybė. Tai ir jau visai atvirai sakius, tai yra būtent su to, kad jie yra labai nekokie. O kadangi ar nes tai tu užsukai, tai tu ir pradėk. Taip, Rasa, labai dėkui už formuluotės. Man atrodo, iki galo paaiškinom ir pasiaiškinom, kodėl visą tai darom ir galų gale ateinam prie pokalbio priežasties. Prieš porą savaičių pasibaigusio, iš viso buvo 7 serijos, serialo Harlan Coben's Shelter arba Harlano Cobeno prieglobstis, kuriame žodžiai Harlanas Cobenas reiškia ne tai, kad jis suteikia prieglobstį, o tai, kad tai yra prieglobstis, kurį parašė Harlanas Cobenas. Na, tai yra, kaip kad yra tas garsusis serialas su Davidu Suše, kuris oficialiai ir formaliai vadinasi Agatos Kristi Poro. Mes jį žinom kaip šiaip Poro, o titruose vadinasi Agatos Kristi Poro. Žodžiu, tai yra autoriaus vardo ir pavardės pridėjimas, yra toks lyg ir geros, arba tiksliau formuluojant, patikimos kokybės ženklas. Ir vat štai su šituo patikimumu aš turiu abejonių, nes būtent Harlano Cobeno kūryba man ir yra pats tikriausias nusikalstamas malonumas. Nes aš juk puikiai žinau, kad Harlanas Cobenas yra labai populiarus, nelabai geras rašytojas. Ir kurioje vietoje tas blogumas jo kaip rašytojo atsiranda? Pirma, jo herojai yra kartoniniai. Tekstų intonacija paviršutiniškai arogantiška. Siužetai tiesiog per jėgą orientuoti, per jėgą įmontuojami į siužetinus posūkius, į tvistus. Vardantų tvistų, aukojant ir siužetinę prasmę, ir logiką. Ir kas blogiausia yra tai, kad Harlanas Cobenas yra labai melodramatiškas. Rasa, ar dar gali pridėti Cobeno kūrybos trūkumų? Nu, tarsi tu čia mažai būtum jų išvardijęs. Ir viską puikiausiai susakei, nelabai čia ką pridėsi. Ir svarbiausia, kad gryniausia teisybė šneki. Bet žinai, kas man atėjo į galvą tavęs klausantis, kad iš tiesų mes va dabar kaip tik šituo metu kalbam apie tikrą gryną meilę žanrui, tai yra detektyvo žanrui. Tai yra, supranti, kada aiškiai matai, kad ir herojai ten ne kažką, ir siužetai svyruoja ant kiekvieno posūkio ten pasukdami, ir melodramatiškumo yra per akis, nors šiaip niekur jo neatleistum apskritai gyvenime. Bet va visą tai tu kažkodėl esi pasirengęs atleisti, pamiršti dėl kažkokios aukštesnės prasmės ar priežasties, ką žinau, dėl kokios. Nu, gal tiesiog dėl to, kad kabina kažkokias ten vidinės skaitytojo sielos gijas ir tiek, ir nieko daugiau. Tai va, su tom gyjom. Ir nes taip, nežiūrint į visą tai, į visus blogumus, aš perskaičiau kartu su milijonais skaitytojų visame pasaulyje ir tūkstančiais Lietuvoje turbūt beveik viską, ką Cobenas yra parašęs. Na, meluoju, tikrai ne viską, nes jis vartojant didesniais kiekiais, tad jau tuomet jau pradeda varginti ir erzinti ir galų gale iš malonumo jaučiant kaltę, lieka vien tik tai paprastosios kaltės jausmas, skaitant Cobeno romanus. Bet štai ciklą apie sporto agentą, jo pagrindinį ciklą knygų, krepšininką ir privatų detektyvą ir šiaip tyrėją, Myroną Bolitarą, perskaičiau visą ir kiek pasižvalgiau
pasižvalgiau, jis visas atrodo yra išverstas ir į lietuvių kalbą. Juokingiausia tai, kad tas jo garsiausias ciklas apie Maironą Bolitarą vis dar nėra ekranizuotas. Ir kino kūrėjai kartu su pačiu Kobenu, kuris yra be abejo ir stambus prodiuseris televizinis, vis dar šaudo aplink. Ir būtent taip ir atsitiko su serialu Prieglobstis, aš jau nebeminėsiu jo pilno pavadinimo, kuriame pasakojama Maironą Bolitaro sūnėno, tokio paauglio, Mykio Bolitaro nuotykiai. Juose veiksmas vyksta greitai. Aišku, reikia pridėti, kad tai yra ir paaugliams skirtas detektyvas, bet kadangi aš kalbu apie Guilty Pleasure ir kadangi nuo Kobeno negaliu sakrauti. Ir savo vidinį paauglį. Savo vidinį paauglį, tai man jokio skirtumo paaugliams skirtas ar ne paaugliams, aš jį žiūriu. Taigi, veiksmas vyksta tame seriale labai greitai. Mykis Bolitaras po tėvo mirties apsigyvena pas tetą, pradeda mokytis naujoje mokykloje, jam ir jo draugams yra maždaug po 15-16 metų. Sutinka merginą, nedelsiant įsimylį, ir aš kalbu apie vis dar pirmą seriją, pirmos serijos viduryje ta mergina dingsta. Mhm. Tai čia tik pirmos serijos viduryje. Na ir tuomet prasideda. Atsiranda, vėlgi dar pirmoje serijoje, raganos tipo moteris baisiame name, nors seriale nėra jokios mistikos. Įvairius paslaptingi žudikai, kurių charakteriai, bėgant serijomis, nuolat ir gana nuspėjamai keisis. Nauji draugai, būtinos aktyvios muštynės su pasišaudimais. Na ir aišku, yra visuomet ta kobeniška paviršutiniškumo atmosfera. Kai, pavyzdžiui, vienoje serijoje Bolitaras su draugais įsiveržia į nepaprastai grėsmingo naktinio klubo rūsį, kaunasi su vietiniais banditais, juos išgelbsti kita paslaptinga grupuotė. Bolitaras, tas paauglys Mykas Bolitaras, su mašina nukerta, užvažiuodamas ant jo šaulį, taip išgelbsti savo draugės gyvybę. Kito draugo akise miršta mergina, kuri galėjo tapti jo drauge, ir serijos pabaigoje po visų šitų nuotykių ta grupė draugų nepasitraukė į pogrindį. Ir ar bent į miškus, arba dar kur nors. Ne, jie tiesiog įprastai atsisveikina. Tai rytoj susitiksi mokykloje. Ir kiekvienas grįžta į namus vakarienės daryti pamokų. Vat štai toks yra šitas serialas. Negaliu atsitraukti. Nu, normalus gyvenimas tiesiog. Kaip tu žmogus gyveni, vat taip ir rodo. Aš dabar irgi noriu prisidėti, kad aš kažkada nusipirkau, prisiklausiusi labai gerų recenzijų, nusipirkau Harlano Kobeno romaną 6 metai. Ir tikrai ten kažko labai tikėjausi. Ir iš tiesų, bet čia dabar buvo taip pat, kaip tu ir pasakoji. Pačioje pradžioje labai labai gerai užsisuko intriga. Ir tiek gerai užsisuko, kad ten buvo iškart aišku, kad jeigu autoriui pavyks bent per pusę tiek gerai atmegsti tą intrigą, tai siužetas bus superinis ir ten žvaigždžių žvaigždė. Bet ne, nepavyko. Tomas ganuvylė ir žodžiu taip. Bet kalbant apie ekranizacijas, aš taip supratau, kad Kobenas yra pasirašęs sutartį su Netflix ir jau gana seniai. Jie ekranizavo kelias jo rašomų knygų serijas, o dabar ketina ekranizuoti būtent tą tavo mėgstamą seriją apie Bolitarą ir va mano minėta knyga 6 metai. Čia ar ne šiems metams numatytas planas, kiek supratau? Na, Rasa, tavo naujienos senos. Faktiškai yra, ne, man yra naujos ir prisipažinsiu džiuginančios. Tai yra, reiškia, kad aš ir toliau liksiu savo kalto malonumo pozicijoje ir toliau žiūrėsiu Kobeno kūrybą įvairiausiais pavidalais. Rasa, mano kobeninis, taip, prisipažinimas ir tuo pačiu lyg ir atsargi su išsameis, net pasakyčiau, pertekliniais perspėjimais, bet vis tik tai rekomendacija, aš kalbu apie serialą Prieglobstis, lyg ir padaryta. Ir dabar klausiu tavęs, o kokius tu turi detektyvinius malonumus su kaltės jausmu? O aš va ilgai galvojau ir supratau, kad aš tokio konkretaus autoriaus kaip tokio gal ir nelabai turiu. Tokio konkretaus autoriaus, kuris skaitydama jausčiau būtent tą kaltę keliantį malonumą. Bet tada aš veikiau pamėginsiu apibūdinti, kokius detektyvus mėgstu skaityti būtent tada, kada man reikia dvasios komforto.
o ne kokių nors aštrių pojūčių ar susipažinti su naujienomis ar dar kažką ir taip toliau. Ir pernelyg nesididžiuoju, kad mano dvasios komfortas yra taip lengvai užtikrinamas. Tai vat nieko čia per daug nenustebinsiu. Mano mėgstamiausi yra visokie aukso amžiaus detektyvai ir jų vėlesni remake'ai, kurių šiaip jau gana gausu. Žodžiu, paprastai šnekant taip. Prašom man duoti kaimo dvarą arba sodybą, veiksmo dalyvius, tai yra aplinkinius gyventojus, kaip iš detektyvinių žaidimų, tai yra, ten turėtų būti koks nors. Atsargos pulkininkai, nuskurdusios kilmingos ponios, klastingi teisininkai, šeimos gydytojai, kurie pažįsta ištisas giminės kartas ir visi turi paslaptis. Taip pat dar nusikaltimą būtų gerai, kad tirtų kokios nors įkyrios ir smalsios pagyvenusios ponios ten įvairių socialinių sluoksnių. Ir aš tada sėdėsiu patenkinta rami, kol neperskaitysiu visko iki galo. Ir nesužinosiu, kas ten buvo. Ar tai reiškia, aš tik tai dar norėčiau pagilinti tą kaltės su malonumu apibrėžimą. Nes tuos romanus, kuriuos tu išvardinai, tai yra, jų yra įvairiausių ir labai daug. Ar tai reiškia, kad tu, pavyzdžiui, eini oro uoste, pasižiūri anotaciją, kur parašyta pagyvenęs pulkininkas nužydomas kaimo sodyboje, bylą tyrę ponę. Autorius visiškai nežinomas. Tu ją negalvodama imi ir skaitai. Lygiai taip. Aišku. Lygiai taip aš darau taip. Ai, ir dar tiesa, pageidautina pasižiūrėti, kad būtų tokia lengvos ironijos intonacija, apie kurią mes vis laidose savo kartais užsimename, kad iš tikrųjų detektyvose ironija yra labai reikalinga. Dar ten neturėtų šiukštu būti jokio absurdo, jokios satyros ir kraugeriščių pageidautina, kad nebūtų, bet užtat prašom, kuo labiau susuktą siužetą. Ir kad tikrai visi iki vieno veikėjai turėtų ką slėpti, ir taip pat dar labai būtų gerai, kad bent vienas, o dar geriau keli veikėjai turėtų tokias paslaptis, kurios pasirodytų galiausiai arba visiškai nekaltos. Pavyzdžiui, toks pavyzdys, kai koks nors labai įtartinas personažas turėjo keliauti į Florenciją ir jis ten kaip ir nukeliavo, paskui klausimas apie tą kelionę visada baisiai nervinasi ir nukreipinėja kalbą ir tada pradedi įtarti, kad jis ten ko nors baisiai prisidirbo toj Florencijoje, o galiausiai paaiškėja, kad jis tiesiog paprasčiausiai ten visai nevažiavo, nes kaip tik slaugė susirgusią žmoną, bet gėdijosi apie tai prisipažinti, kad draugai nesišaipytų. Va tokios va smulkmenos. O jeigu atsirastų, tarkim, nes tiesiog dabar išgirdau, kad tu nori, kad visi būtų įtariami, ir tai yra teisingas noras. Taip. Ir kad visi turėtų paslapčių, o jeigu dar atsirastų ir, sakysim, katinas, kuris irgi turi savo katinišką paslaptį, bet tai jau turbūt jau čia būtų postmodernizmas ir tu nenorėtum, kad dar ir būtų ir katinas. Žinok, turbūt nenorėčiau, nes aš žinau, kad gi yra tos serijos detektyvų, kur katinai ir sprendžia nusikaltimus ir šiaip dalyvauja, bet ne, man labiau patiktų katinas savo vietoj, tai yra, kad ten būtų aprašyti kokie nors galbūt jo triukai. Tai reiškia paslaptis tik su žmonėmis. Taip, tik su žmonėmis. Va. Trumpai tariant, aš dabar taip supratau, kad Ernestai, aš tau santykinai glaustai nusakiau būsimo šį rudenį labai laukiamo serialo pagal Agatą Kristi Žudyti lengvą apytikrį siužetą. Taip, aš jau visai pabaigą maždaug taip ir supratau, nes ir tuo pačiu tai yra tokia mūsų išankstinė rekomendacija. Mes dar patys nežinom, kaip tas serialas atrodys. Nu taip. Nes, man atrodo, net ir trailerių dar nėra. Turim tik tai aktorių. Nuotraukų kažkokių buvo, gal tokių po minutę trailerių gal ir buvo, bet... Žodžiu, mes negalim sakyti, kad mes rekomenduojam šį serialą žiūrėti, bet mes, kaip čia tiksliau suformulavus, mes rekomenduojame nuolat sekti mūsų būsimas naujienas, kaip mes rekomenduojame nepamiršti šito serialo pasižiūrėti, kai ateis laikas. Va šitaip, taip. Nes aš irgi seku ir tos datos vis dar nėra aiškios, bet jau po truputį jos detalizuojamos, ne iki dienų, bet jau dabar yra toks pranešimas, kad tai turbūt yra, kad Žudyti lengvą serialas taps kalėdiniu serialu ir pasirodys būtent per kalėdas. Pats laikas. Rasa, gal dar turi kokiu nors, šiaip aišku, tai yra tai, ką tu išvardinai, tai yra toks labai lengvas kaltės jausmas, nes labai daug detektyvų ir klasikinių patenka į šitą apibūdinimą ir jie sviruoja, nėra tos aiškios ribos tarp
tarp labai kalto ir ne. Man atrodo, kad Harlanas Kobenas yra labiau sukelia didesnį kaltės jausmą negu taviškiai aukso amžiaus remeikai. Taip, tai apie aukso amžių aš dar kaip ir tyliu, bet tu nusteptum sužinojęs, kokia gausybė yra detektyvų, kurie atitinka šitos mano kriterijus ir yra vis dėlto visiškai figovi. Tai aš maždaug tą turėjau galvoti. Bet aš noriu dar paklausti, dar truputį priremti. Gal dar turi pavyzdžių, kurie yra labiau kaltesni? Nu, žodžiu, viskas, kas susijęs su Agata Kristi, kažkaip, žiūrėk, šitam sezone taip išeina, kad mūsų praktiškai visos laidos eina po Agatos Kristi žvaigždę, bet mes atspindime pasaulinės tendencijas, kadangi va, visai neseniai pasižiūrėjau, kad Lucy Worsley, kuri parašė Agatos Kristi biografiją, pranešė, kad šitos biografijos leidimas plonais viršeliais išėjo į pirmą poziciją Times bestsellerių sąraše. Tai žodžiu, Agata Kristi visiems įdomi. Tai va, o dar iš mano pavyzdžių, sakykim, dar paminėčiau pas mus gal kiek mažiau žinoma Patricija Wentworth, kuri irgi rašė tuo aukso amžiaus laikotarpiu, ir jos detektyvų herojė yra panelė Silver. Trys knygos apie panelę Silver yra išleistos lietuviškai, o šiaip jų yra labai daug, ar ne, 50 ar 60. Ir tarp jų yra visiškai blogų, bet aš jas visą skaičiau. Na ir dar kitas mano kaltę keliantis malonumas, tai yra mano vis nuolat paminima Katriona McPherson, tiksliau jo serija apie Dandy Gilver, kur ten atitinka visus mano kriterijus. Ir iš visai kitos operos, tai yra niekada manęs nenuvilintis asmeniškai, Jonathanas Kellermanas, kurio naujausias dvi knygas apie Los Andželo vaikų psichologą Aleksą Delaverą ir jo bičiulį kriminalinio skyriaus inspektorių Milo Sturgisą, visai neseniai vėl perskaičiau. Ir čia mano guilty pleasure yra tas, kad toj serijoje jau tų knygų gal apie 40, jeigu nedaugiau, ir aš jas visas skaičiau ir man truputėlis sarmata prisipažinti, kiek laiko aš tam paskyriau. Taip, vat apie tavo prisipažinimas apie Jonathaną Kellermaną, vat jau visai atitinka mano Harlaną Kobeną. Taip, bet Harlano Kobeno, kaip suprantu, dar kažkas naujo dabar išėjo, lietuviškai, ar ne? Taip, nu kaip, ne dabar, ne šviežiai, tai nėra visiškai naujas romanas, lietuviškai jį išleido 21 metais, beje, man atrodo, ir angliškai jis buvo maždaug tuomet labai greitai išvertė, nes mūsiškiai, kaip aš jau ir minėjau, mėgsta, kaip ir viso pasaulio leidėjai, mėgsta Harlaną Kobeną ir jį verčia operatyviai. Bet mes apie jį nekalbėjom, kai jis pasirodė, bet vat šiandien Guilty Pleasure kontekste tai yra puiki proga pakalbėti ir apie tą romaną. Romanas vadinasi Vynas ir jis yra irgi iš pagrindinės romanų serijos apie Maironą Bolitarą Visatos. Jei seriale tai buvo Sunienas, tai romane yra jo to Bolitaro Mairono geriausias draugas. Labai turtingas, organizuotas, pozityvus, bet psichopatas. Pagrindinėje serijoje svarbiausia Vino funkcija buvo pasirodyti tą akimirką, kai jo draugui Maironui jau visai blogai. Na, paskutinioji jau už kampo, bet tada pasirodo Vinas arba jo susti žmonės ir Maironas išgelbėtas. Ir skaitant naujo ciklo pirmą romaną, man buvo labai smalsu. O kai pats Vinas pateks į padėtį be išeities, o kad tai įvyks, tai yra akivaizdu, nes Kobenas visuomet tai padaro, kas išgelbės Vyną. Ir pasirodo, Kobenas nieko nesugalvojo. Kai Vynas į tą tokią situaciją pateko, jam pačiam ir teko suktis iš tų mirtinų rūpesčių, kurios pasidarė be niekieno pagalba. Ir dar romane irgi aptikau tokį vieną tipiškai kobenišką dalyką. Radau jį jau romano padėkose, autoriaus padėkose. Romane yra gana svarbi, bet šiaip tokia visiškai paviršutiniška pavokto paveikslo linija. Ir padėkose Kobenas už patarimus, kuriant tą paveikslo liniją, dėkoja nekam kitam, o Larry Gagosianui, turbūt įtakingiausiam pasaulyje galeristui. Na, ar ne vaikiškas pasipūtimas, Rasa? Labai gražus vaikiškas pasipūtimas, sakyčiau. Bet to pasipūtimo yra pakankamai daug ir pačiuose tekstuose, ir tiesiog vat, užsikabindamas už tavo pasakymo, kad tai yra žavus pasipūtimas, tai ir pritariu, kad taip, visos mūsų guilty pleasure, visi mūsų kalti malonumai su kalties jausmu turi žavesio ir tą žavesį mes
atsargiai, bet vis tik tai rekomenduojame. Kaip rekomenduojame, dar tiksliau išvardinsime savo Facebook'o paskyroje. Ir baigiantis laidai, dar mes pasiūlysime išklausyti dainą iš serialo Prieglobstis. Ją atliks tokia kanadietė Carly Jepsen, daina Beach House, kuri yra ir paugliška, ir kobeniška. O mes su Rasa šiandien papasakojame viską, ką norėjom papasakoti, todėl atsisveikiname. Viso gero. Iki kito pirmadienio. Jei užsinorėsit šią laidą paklausyti dar kartą, ar išgirsti jau buvusias, tai reikia susirasti nenušaunamus siužetus LRT radiotekoje. It was good though. Boy number two had a beautiful face. I highly agree to go back to his place. His wife really had some impeccable taste. She was sweet though. I've been on this ride, this roller coaster's a carousel, and I'm getting nowhere. Boys around the world, I want to believe that when you chase a girl, it's not just one season. I can see the future. Say it like you mean it. I got a beach house in Malibu, and I'm probably gonna hurt your feelings. I'm probably gonna hurt your feelings. I'm probably gonna hurt your. Boy number 12 had a look in his eye. Bought up a sex and he started to cry. Told me he loved me the very first night. Feelings.